merginos, ar esate pasiruošę išmokti mūsų naujo šūkį, kurį turėsime konkurse? Pasiruošę. Pradėkim. Kamoliukas į lanką, skris greičiau, džiaugiamės savo draugais. Laimėk su mumis, sėkmės su mumis, krepšininkai nugalės visus. Gerai, merginos, dabar geriau, bet mes turime mokytis ir mokytis, kad tai būtų tobula. Ar galiu išeiti vienai minutei? Talismanai, tau reikia į tualetą? Ne, noriu vienai merginai prisipažinti savo jausmus pagaliau. Wow, o dieve. Taigi, Aleksa, aš tave įsimylėjau ir manau, kad mes vienas kitam tinkame. Ar tu sutiksi su manimi pabūti? Manau, kad jie yra tobula pora. Tikrai sutiks. Na, Aleksa, laukiam tavo atsakymo. Iš visos komandos. Aleksa, prašau. Aš turiu pagalvoti, šiuo metu negaliu sutikti. Gerai, aš pasiruošęs palaukti, bet ne vienerius metus ar kelis mėnesius. Kiek laiko reikia tau? Kalvosiu tiek ilgai, kiek man reikia. Atrodo, kad Aleksa vaidina. Aleksa, nustok vaidinti, tiesiog pasakyk taip ir viskas. Merginos, kas čia? Kodėl jūs stovi? Turim treniruotę, konkursas jau greitai. Trenerė Ebi, iš tikrųjų mes treniravomės ir mokomės naujo šūkio. Jau beveik išmokom. Ir turime naują mielą porą. Trenerė Ebi, ar neprieštaraujate, kad mes susitikinėsime su Aleksa? Aš apie tai dar nepagalvojau. Draugai, maniau, kad viską jums paaiškinau apie santykius. Kai įsimyli, pamiršti treniruotės ir netenki proto. Trenerė Ebi, Talismanas ir Aleksa yra vienoje komandoje, nemanau, kad santykiai turės įtakos treniruotėms. Taigi, Diana, kartuojam dar kartą, taip, trenerė Ebi, atsitraukit ir pažiūrėkit į mūsų naują šūkį. Kamoliukas į lanką, skris greičiau, džiaugiamės savo draugais. Laimėk su mumis, sėkmės su mumis, krepšininkai nugalės visus. Neblogai, neblogai, merginos, bet jūs turit konkurencijos. Jūs turite įveikti visus, nes mes esame zuikės. Mes įveiksime visus, o jei Aleksa man pasakys taip, laimėsime konkursą. Gerai, merginos, dar kartą. Kamoliukas į lanką, skris greičiau. Džiaugiamės dėl savo draugų. Laimė su mumis, sėkmė su mumis. Krepšininkai nugalės visus. Gerai, merginos, esu tikra, kad laimėsimo prizas bus mūsų. 100% trenerė Ebi. Merginos, 5 minučių per traukėlį ir tęsiam. Kostė, didelis šepetys. Gerai, kvepalus. Kvepalai. Zalina, nesuprantu, kodėl tu taip rengiesi. Didelis reikalas, Zipas ateis į mokyklą. Zup, ką? Zipas ateis ne vienas, o su savo mergina, turiu ją sužavėti. O, supratau, taigi aš tai sužavėsiu Zipą merginą. Atsipalaiduok, Zupai, mokykloje tu nesusitiksi su jokia mergina ir su Zipa mergina. Žinai kas, Zupai, Zipas yra tavo brolis, elgis su jo pagarbiai ir jo mergina taip pat. Supranti? Supratai, vaikeli, kad tau sako vyresnioji sesuo. Ojojoj, gerbk Zipą, jis išėjo, išdavė mus ir paliko mus vienus. Zupai, Zipas šiandien atvyksta į mūsų mokyklą ir aš būsiu geriausios draugės su jo mergina. Pudruosime nosį tolete kartu. Gerai, supratau. Zalina, tu su draugais pudruosi nosį, o aš ką? O tu mums duosi šepetėlius? Tik šepetėlius padovanosiu. Ha, tai Kostė, dabar tu tik šepetėlius duosi. Eik į šoną. Taigi, berniukai, nudažykime zombių spinteles, rašykite visur jubububu. O ant Zalinos spintelės prašykite moterišką jubu. Ne, mergaičių neįžeidžiame. Vaikinai, ačiū, kad priėmėte mane atgal. Tu palikai Dianą. Tiesą sakant, ji mane paliko. Pieškime ant spintelių. Gaila, kad Zipas nesimoko šioje mokykloje. Daug pieščiau ant jos spintelės. Tai jam būtų šakis. Nervuotusi kaip didelis. Džiaukis, kad jis čia nesimoko. Nesupratau, ką tu čia veiki. Jie rašo jubu ant mūsų spintelių. Piešime ant jūsų spintelių. Ateik čia. Jūs nebėkite viršų, tuoj pagausiu. Nieko, mes jūs sugausime po pamokų. Bėkit dabar slėptis, dabar turime išsivalyti spinteles. Nieko, Zakatai, mes jos sugausime. Zakatai, kas atsitiko? Kodėl tu rėki? Kodėl mes rėkiame? Žiūrėk, krepšininkai nudažė mūsų spinteles. O kas išvalys tai? Berniukai, galit nuvalyti drėgną servetėlę. Nieko, šiandien atvažiuos Zipas ir mes jam pasiskūsime, jis jiems parodys. Taip, Zipas yra toks šaunus. Šiandien atvažiuoja Zipas? Šaunu! Sveiki, draugai, kas čia vyksta? Zakatai, aš tavęs pasiilgau. Zombi. Gerai, merginos, šiandien turime treniruotę, skirsime šūkių ir pereisim prie naujos užduoties. Bus kiek sudėtingiau. Gerai, aš išeinu. Sveikos, zuikės, jūs krepšininkai išdažė mūsų spinteles, tai baisus veiksmas. Nieko, neilgai truks, jos gali puikuotis. Tikrai? Esu šokiruota, berniukų, tai tikrai baisus veiksmas.
Nieko, šiandien ateis Zipas ir mes jiems viską papasakosime. Zipas? Taip, taip, jis jau atvažiuoja. Zipas čia ateis. O kas čia per muštynės? Krepšininkai daro tik problemas. Taip, Zipas šiandien atvyks ir mokysis šioje mokykloje ir krepšininkus jis pastatys į jų vietas. Taip, Zalina, tavo Zipas tikrai šaunus. Kostė, jis tikrai šaunus. Taigi, pasakykite savo krepšininkams, kad jie turės bėdų. Puiku, tokios naujienos, netikėta, netikėta. Merginos greitai į persirengimo kambarį. Iki, Zakatai. Aleksa, kiek ilgai dar galvosi? Šiandien krepšininkams drebės keliukai. Keliai drebės, Zipas ateis ne vienas, o su savo mergina. Su mergina? Oho, ar gali įsivaizduoti šios dienos naujienos vieną po kitos? Aleksa netrukus man pasakys taip. Klausyk, Aisai, girdėjau, kad tau reikia pagalbininko. Pasirink mane, Lorę ir Dima, Nancy. Kodėl aš leis Nancy eiti, jei aš dirbsiu, tu manęs pasilgsi? Manau, Dima, merginos nesusitvarkys. Ar esate pasirengęs nešti sunkią serviravimo lėkštį ir klausytis klientų nesuskundimo? Ne, Dima, aš nepasiruošus. Nancy, eime, Aisui reikia pagalbininko. Lorena, aš nenoriu nešioti sunkių serviravimo lėkščių. Ar nori, kad Dima manęs atsikratytų? Ne, mes ką tik girdėjom, kad tau reikia pinigų. Taip, jums reikia pinigų, o Aisui reikia pagalbininko. Aisai, ar priimsi jas? Ne, nedarysiu to. Matau, kad ji nesusitvarkys. Supratau, niekas nenori tavęs priimti dėl to, kaip tu kalbi. Nes tu bjauri. Klausyk, jei tau tikrai reikia darbo, gali padėti man išvalyti kavinę, jei pasibaigus darbo valandų. Ne, ačiū. Apsispręsk, ar tau reikia darbo ar ne. Keistuolė. Ženė, žiūrėk, kol mokytas Maikas kavinėje tikrina namų darbus, jis tikrai malonus. Eik ir atsiprašyk dėl paskutinės pamokos. Ne, blondė, aš neįsiu. Galiu eiti, bet už tai tu, blondė, turi man padovanoti savo lakinės odos sijoną. Labai noriu dėvėti ir eiti į klubą. Žinoma, Stela, ne, žinai, kiek laiko aš tam taupiau? Ar iš tikrųjų įsivaizduoji, kiek jis kainuoja? Niekam neduosiu. Sofija, eik ir atsiprašyk iš paskutinės pamokos. Perlės, kažką girdėjau, kas nori išeiti iš paskutinės pamokos? Velnės, aš niekada neišmoksiu važiuoti šią riedlentę. Tu išmoksi, svarbiausia yra tikėti savimi. Velnės, mokytas Maikas viską girdėjo, kada išmoksime kalbėti tyliai. Mokytojau Maikai, mes nepraleisime paskutinio pamokų, tiesiog turime kritinę situaciją. Taip, tokia skubi situacija, pasimatymas su vaikinais? Nedėkite šalmo ant stalo, prašau. Gerai. Iš kur jūs žinojo? Nes mes kalbame tikrai garsiai. Dabar nereikia eiti ir teisintis, jis mūsų nepaleis. Grūša. Kiek dar ilgai būsi? Brovasti, baigiau, nusiploviau rankas, dabar gali man užsakyti mėsainį. Pas mus tik veganai, mes žinome, du mums, Aisai. Velnės merginos, aš net neturiu su savimi jokios kosmetikos, o jeigu aš susitiksiu su Zipu? Diana, ar tau rūpi Zipas? Maniau, tau nerūpi. Ne, Knopa, tik suprask, aš jo seniai nemačiau ir aš noriu atrodyti padoriai. Diana, ko tau reikia? Turiu lūpų dažus ir tušą. Aleksa, ačiū, bet lūpų dažai ir tušas man nepadės. Velnės, kodėl, kai atrodau blogai, visada sutinku savo buvusius. Kodėl? Diana, tu visada atrodai tobulai, net negalvok. Didelis reikalas, Zipas ateis į mokyklą. Iš tikrųjų, nesu to patenkinta. O jei susieisite vėl kartu? Nemanau, Knopa, jis man nieko nejaučia. Patikėk manim, Diana, jei jis ateina į šią mokyklą, nebe priežasties. Tikrai dėl tavęs. Aš ir taip manau. Gerai, merginos, pažiūrėsim. Svarbiausia šiandien su jos nesusitikti. Atrodau siaubingai. Gerai, Diana, jei jis tavęs ieško, susidarysim rūbinį ir niekur neišeisim. Ir praleisim pamokas? Ne, aš juokauju. Nežinau, ką pasakyti talismanui, man jis kažkaip patinka, bet lyg ir ne. Aleksa, mes negalim už tave atsakyti. Jei jauti jam jausmus, pasakyk taip. Jei ne, nekankink berniuko, tiesiog pasakyk ne. Jei aš būčiau tu, sakyčiau taip, talismanas tau niekada nemeluos ir neišduos, jis tikrai geras vaikinas. Jana, lelė, ką, pavargau klausytis apie tavo blogą nuotaiką. Jana, išeikim kur nors. Kur? Nežinau. Lelė, tu vėl dėl savo vaikino? Gerai, klausyk, tai buvo internetinė meilė, ji greitai baigėsi, supranti? Nustok velniškai pykti. Ne, mergaitė, tavo meilė greitai baigės. Ir net mano meilė internete buvo nuo širdį. Kodėl jis ištrynė savo paskyrą? Kur turėčiau įrasti? Tau nereikia ieškoti, internete yra daug kitų berniukų, surasi kitą. Ačiū už palaikymą. Žinai ką, Patrikai, tu visiškai nepasikeitė. Štai kodėl aš pašalinsiu tavo vardą nuo savo spintelės. Žuža, už ką? Dėl to, nes tu nesi toks, koks turėtum būti. Aš suaugus, o tu vaikas ir nesikeitė. Žuža, koks vaikas, esu suaugęs, paauglys po mėnesio, man bus 18 metų, o smegenys kaip skruzdėlės. Atsiprašau, Patrikai. Jana, mes taip pat kalbėjomės internete.
O, lelė, štai ir vėl. Taigi tu pamirši apie savo internetinį vaikiną arba mes nutraukiam savo draugystę. Žuža, tai viskas? Santykių pabaiga? Taip, Patrikai, tai santykių pabaiga ir tavo vardo nebebus ant mano spintelės. Berniukai, švaru, nieko, šie krepšininkai nieko nepadarė. Zalina, nereikia dar kartą sakyti, kad ateis Zipas ir jie turės bėdų. Tai bus, Zipas yra kietas ir aš esu jo geriausias draugas, aš taip pat kietas. Ar girdi žingsnius? Zipas mokykloj! Zalina, ką tu sakai? Tai mokykla, čia vaikšto daug žmonių. Ne, Kostė, Zipas turi specialią eiseną. They got problems on problems on problems on problems on problems on problems that solve them. I run through the money. O dieve, kas ten atrodo kaip nauji mokiniai? Jie atėjo, jie grįžo. Miela pupytė. Man patinka berniukas. Lelė, žiūrėk, ar jie nauji mokiniai? Draugai, sveiki, ar davėt pinigų dingusių gyvūnų fondui? Ką? Nieko. O dieve, tai tas iš sodybos ir su savim pasiėmė vištą. Kur yra direktorius kabinetas, norim kreiptis dėl dokumentų. Taigi, mokiniai, turite naujų moksleivių. Velnes, tai Zipas ir jo nauja mažulė. Jis paėmė ją, kad atkeršytų Dianai. Ar nemanot, kad jo naujoji lėlė atrodo kaip buvusi? Ne, jos visai nepanašios. Gerai, viskas baigta, galim eiti. Esu šokiruota mokykloje, mokausi su zombiais, aš tokia bloga... Tu bloga. Esu sukrėsta mokykloje, tai tampa vis labiau, tik daugiau zombių ir bus mūsų vis mažiau? Ne, tai daugiau mūsų. Taip, ir jų taip pat daug. Draugai, mes turim parašyti skundą direktoriui dėl šių zombių. Ar norite mokytis su jais vienoje mokykloje? Draugai, jūs esat kvailiai, nenorit mokytis kartu su šiomis bjauriomis būtybėmis. Kalbant apie mane, vaikinas simpatiškas. Grūšau aš. Pravastė tu taip pat. Nagi, tu taip buvęs Dianos Zipas, jis neleis mums jo išmesti iš mokyklos. Kai Diana pamatys, kad jis atėjo su naujo mergina, manau, kad jie mum leis jį išmesti. Tai nenusivalo. Sveiki, bičiuliai, štai aš, Zipas, nesitikėjot manęs pamatyti, beje, tai mano mažytė. Sveiki. Zipai. Mažytė? Zipai, labas, nesitikėjau tokias merginas savo broliui. Kostė, kodėl tu spoksai? Aš Zalina. Labas, esi, aš pasilgau tavęs. Susipažink, Ziana. Malonu susipažinti, esu Zalina, vyresnoji Zipos sesuo. Tik pabandyk įžeist mano brolį. Nesijaudink, mes su tavo broliu palaikom neįtikėtinius santykius. Zipas turi šaunę mažytę. Aš su ja susidraugausiu. Nezupai jį per kietą. Taigi, draugai, matau, kad jūsų nuotaika čia negyva nieko, pas mus bus smagiau, taip, Zipai. Taip, mano mažytė. Kostė. Tai tavo brolio pasirinkimas, jis šaunus. Aš nusiminus. Diana užsirakino ir pasislėpė savo persirengimo kambarį ir mes turime eiti į sporto salę paimti jos pakrovėjo. Kaip jį gali bijoti Zipo, taip. Knuopa, mažutė, Zipas atėjo su savo mergina. Ola. Ola. Puiku, Aleksa, turim nedelsant tai pasakyti Dianai, bet pakrovės? Kam rūpi pakrovės? Taigi, ar krepšininkai atsakys už savo poelgius? Parodysime šiems krepšininkams, pamatysite. Parodykit, kur jie yra. Velnė, Zipai, kodėl atėjai į mokyklą? Nesuprantu, kodėl. Po velnių telefonas įsikrovęs. Norėčiau, kad merginos ateitų greičiau. Diana, atidaryk tuoj pat. Diana, atidaryk. Kam taip šaukti? Ateinu. Diana, nenualpk, nerėk, turim tau didžiulę naujieną. Merginos, ar paimėt mano pakrovė? Ne, mes nepaimėm. Kai ką pamatėm. Taigi, Diana, mes pamatėm Zipą. Zipą? Merginos, o kaip jiems sekasi, ar jis klausė apie mane? Ne, jis neklausė ir atrodo, kad neklaus. Ta prasme, Aleksa, kodėl taip? Taigi, Diana, jis atėjo su savo mergina ir ji yra... Wow... Su mergina? Oho, aš to nesitikėjau, ar jį geresnė už mane? Na, abi jūs esat šaunios, bet jis simpatiška. Gerai, merginos, aš jūs supratau. Draugai, parašykit komentaruose, kas yra ši mergina. Ar ji tikrai tokia graži? Paslaik, prenumeruokit kanalą, paspausite varpelį ir laukite mūsų naujos šaunios serijos. Iki pasimatymo ir... Ate! Merginos, man reiks sužinoti daugiau.